Metų kino renginio apdovanojimų nominuoti. Projektas Kino knyga. Apdovanojimai Sidabrinė gervė 2015. Ir Žvaigždžių karai maratonas. Ir laimėjo metų kino renginys Sidabrinė gervė 2015. Taigi, o ko laukiame laimėtojo, norėtume padėkoti universaliam telefonų priedui Žirnis, kuris visiems laimėtojams įsteigė dovaną. Sveikiname. Ir galis. Galite nusifotografuoti. Aišku, neslėpkite savo emocijų. Labas vakaras, pirmiausia. Toksai dviprasmis jausmas, aš jums pasakysiu, nes kai vienose apdovanojimuose apdovanojami kiti apdovanojimai, tai tarsi, kad tuose apdovanotuose apdovanojimuose dabar turėsim apdovanoti tuos, kurie mus apdovanojo. Bet manau, kad ateitis parodys, ar ne, kaip ten bus su mūsų organizuojamais. Tikiuosi, nereikės manęs nutraukinėti, mes, aišku, labai didelis įvertinimas, nes turbūt, kad šalia Sidabrinės gervės nutūps šitas apdovanojimas garbingoj vietoj. Be abejo, labai norisi padėkoti visiems, kurie prisidėjo ne tik tai praeitų metų apdovanojimų organizavime, bet turbūt ir nuo pat istorijos pradžios. Ačiū tiems, kurie dalyvauja apdovanojimuose ir aišku tiems, kurie žiūri. Ir lauksime 16 metais. Ačiū.